kadangi paskutiniu metu labai daug mano video iš kelionių, tai gal kažkam tai susidaro logiškas įspūdis, kad aš nieko ir nebedirbu. Iš tikrųjų dirbu ir gan intensyviai dirbu. Dabar nuo rugsėjo 1 startavau į 9 dienų maratoną. Tai pirmos 8 dienos Radisone Lietuvoje, čia keisis ir salės. Tai standartiškai tikriausiai ekranas mano, užduotis, timeriai, mikrofonai, sutvarkyti garsą, padaryti renginio įrašą pagal poreikį. Tai šiandieną yra rugsėjo 2, vakar buvo pasiruošta tokia nedidukė jauki salytė, šviesos, mikrafai, kolonėlės, žodžiu visas suportas, ko gali reikėti klientui. Tai turėsiu sekmadienį laisvą, tai grįšiu namo, o pirmadienį kilsiu greičiausiai 16 aukštą ir tenai nežinau, kaip jau organizatorius nuspręs, ar liksiu tenai visam laikui, ar dar keisis kažkiek tai salės. Tai šito video dabar iš karto aš nepublikuosiu. Padarysiu iš kitų salių, kad matytumėte, kokia pas mane situacija. Ir pamatysit maždaug mano darbotvarkę. Beje, 6-9 dar gintra UEFA vienintelės 2 dienos šiais metais, kai Lietuvoje žaidžia UEFA. Tai bus 12 ir 18 valandos rungtynės ir abijas irgi darau. Tai čia paliksiu žmogų, o pats važiuosiu daryti tiek 6, tiek 9 dieną futbolo rungtynių. Labas rytas, pirmadienio rytas, ką tik tai atvažiavau į Vilnių, apie 9:30 dabar. Tai kaip ir žadėjau papasakoti apie savo darbinę savaitę. Tai dabar situacija yra tokia, čia Radisson SAS Lietuva, kur ir dirbau šeštadienį, tai palikau daiktus. Dalį aišku išsivežiau, ko nereikės toliau, tai išsivežiau į ofisą šeštadienį grįžinėdamas vakare. Sekmadienį praleidau Panevėžyje, šiandieną vėl grįžau, dabar čia 5 dienom kylu į 22 aukštą į Sky barą. Praeitą kartą sakiau, kad 19, suklydau, tai į 22 aukštą. 10 valandą turiu nuotolinius mokymus, tai noriu greitai pasikrauti, persikelti įrangą į viršų, nes pirmas renginys pas mane gal 16 valandą ar 16:30 tik tai vakare, tai nuo 10 iki 1 turiu mokymus ir po mokymų montuojos, dėliojos, nes bus paprastesnės techninės sąlygos ir dirbu. Labas rytas, truputis po 7, antradienis, aš jau 22 aukšte, už manęs puikiausia panorama. Dirbu Delta salėje, Radisson SAS Lietuva viešbutyje. Tai vakar jau įsirengiau, čia beje sudalyvau ir mokymuose, apie kuriuos minėjau. Turėjome vakar vienintelę sesiją, tai vakarinę, nuo 16 iki 17:30, o šiandieną jau pilna diena, rytoj pilna diena, ketvirtadienis pilna diena. Tai tik tai tiek, kad rytoj mane čia pakeis kolega, o aš išvažiuosiu į Šiaulius daryti futbolo rungtynių gintros UEFA. Tai bus 12 valandos rungtynės ir 6 valandos vakaro rungtynės. Dabar turiu kelių valandų pertrauką, mano salėje dabar nieko nevyksta, rytinė dalis jau done. Tai nuo ryto padariau klaidą ir nestojau kirkliai pasimti kavytės, nes mėgstu rytą pradėti nuo kavos puodelio. Ir pagalvojau, vakar visai neprastai atsigėriau viešbutį lobby bare kavytės, tai atvažiuosiu į viešbutį, nusileisiu į 1 aukštą ir atsigersiu. Bet, kaip paaiškėjo, tas lobby baras pas juos dirba tik tai nuo 11. Ir teko pusę dienos dirbti be kavytės. Tai dabar kas maloniai nustebino ir dėl ko čia pasakoju. Tai pirmas dalykas, kad žiūriu, ogi stovi 2 malonėliai pas juos. Vienas malonėlis skirtas espresso kavytėje, gaminant espresso, mažiuką puodelį, paprašiau galbant. Kitas malonėlis gaminant juodą kavą. Tai taip jie užtikrina maksimaliai įmanomą gerą kokybę, nes aš dar prisimenu, aš darbinę karjerą pradėjau nuo barų restoranų įrangos, tuo pačiu prekiavom ir profesionaliais kavos aparatais. Ir kai klientui tai aiškindavai, kad jeigu tu nori turėti geros kokybės kavą, tau reikia 2 malonėlių, nes malimo rupumas skiriasi ir espresso kava yra labai smulkus, o juodai kavytė, jeigu tu nori gaminti, reikia stambesnio malimo, kad tiek mažas, tiek didelis puodelis išbėgtų per tą patį laiką. Tai yra grubiai pagal espresso teoriją 25-35 sekundės. Tai žiūrėdavo, žinai, kaip į ateivius. Ir dabar užmačiau
du malonėlius ir galvoju, na, galų gale po 20 metų ateina kažkoks tai supratimas apie kokybę, nes, nu, tada tiesiog visiems buvo dalinai nusispjauti tikriausiai. Tai tikrai kavytė šitam viešbutį yra skani, galėčiau rekomenduoti kaip vieną iš vietų, kur galite gauti kokybiškos skanios kavytės atsigerti. Aš kavą labai atsirinkinėju, man patinka kava, yra žmonės, kurie mėgsta vartoti vynus, brendžius, ten dar kažką, tai kitokius delikatesus ar nedelikatesus. Aš labiau specializuojuos ties kava, man šitas gėrimas yra skanus, man jisai patinka, aš jį vartoju ne vieną kartą per dieną ir kokybei beje keliu gan aukštus reikalavimus. Labą dieną, sveikinuosi su jumis iš Šiaulių, nuo ryto neturėjau galimybės, tai pradėjau filmuoti tik tai po pirmųjų rungtynių, kaip ir minėjau, UEFA Šiauliuose moterų lyga, vienintelis toksai renginys Lietuvoje šiais metais. Darome tiesioginės transliacijas, dabar žaidė užsienio komandos, vakare žaidžia Gintra su savo priešininkais šiandien šitame stadione, 6 val. Prasideda rungtynės, jas transliuosime ir Sport 1. Tai pakankamai rimtas tarptautinis renginys, pakankamai rimtos transliacijos ir buvo labai nemažai pasiruošimo, kėliausi 5 val. Ryto, prieš 8 jau buvau prie Šiaulių stadiono. Tai pirmos rungtynės ištransliuotos įrašytos, viskas puiku, laukiam vakarinių, tame tarpe dar važiuosiu į miestą pavalgyti, nes turiu valandykę laisvą. Manau, kad turiu, būna visaip, bet tikėkime, kad bus viskas gerai ir darbus pabaiginėsiu šiandieną kokią 9 vakaro, nes rungtynės, interviu, montavimas, atidavimas užsakovui. Ir beje, kas gero įvyko šiandieną, tai labai malonu, kai užsakovas sako, aš labai džiaugiuosi, kad su tavimi dirbu, nes aš nesuku savo galvos dėl nieko. Tai man tai tokie žodžiai yra įvertinimas ir stiprus geras įvertinimas. Labas rytas, be galo intensyvi savaitė. Vakar po Gintros rungtynių buvo iš tikrųjų 2 rungtynės, viso Lietuvoje 4 rungtynės, tai iš Šiaulių grįžau, namuose, žodžiu, buvau 11:30. O kaip matot, šiandieną jau esu Vilniuje, išvažiavau pakankamai anksti, 7:15 jau buvau Vilniuje, nes nemėgstu stovėti kamščiuose, geriau ramiai kažkur tai pasėdėti, atsigerti kavytės, negu stovėti kamščiuose ir nervuotis, kad kažkur tai nespėsiu. Tai šiandieną mes turime ketvirtadienį ir aš vėl 22 aukšte. Dabar manęs laukia 2 dienos darbo čionai. Tada čionai Vilniuje baigiu, susikraunu įrangą ir kelsiuos vėl į Šiaulius šeštadienį. Beje, didelis palengvinimas vakar maloniai nudžiugino. Buvo galimybė palikti stadione visą įrangą. Tai bent jau nereikės antrą kartą nešiotis visko. Tai dabar atvažiuosiu, galėsiu biškį vėliau atvažiuoti valandykę ir pasiruošti rungtynėms būsimoms. Na ką, pusė dienos jau įveikta, tai liko dar viena 2 valandų sesija mano salėje ir galėsiu važiuoti namo. Norėčiau taip pat pabrėžti ir papasakoti, kad mano darbe be galo daug neapibrėžtumo ir nežinomybės. Mes grafiką dažnai gauname tą pačią dieną arba iš vakaro, daug būna pasikeitimų ir prie to, norint dirbti šitoje srityje, turi prisitaikyti. Tai preliminariai rytoj turėčiau pabaigti iki pietų, bet nusirinkimas, įrangos išsivežimas, ne viskas taip paprasta, ne viskas taip greitai, bet kuriuo atveju planavau grįžti ten 9-10, tai manau, kad gali pilnai būti, kad grįšiu kokią 7 namo. Tai yra man didelis pliusas, nes šeštadienį vėl Gintra UEFA visa diena iki vėlaus vakaro, tai bus galimybė truputį prieš renginį daugiau pailsėti, nes šiandieną miegojau tai nedaugiau 4 valandų tik tai. Pažadėjau jums užbaigti savo savaitės apžvalgą, parodyti kokia ta mano savaitė. Dabar šeštadienis, esu Šiauliuose, kaip ir minėjau, 2 dienos UEFA, pirmos rungtynės jau praėjo. Ištransliavom, dabar laukia 6 valandos rungtynės, kai žais Gintra. Tai dar pagal remiantis praeitų kartų, tai išvažiuosiu iš čia net ne 9, kaip sakiau,
o truputį po 10 greičiausiai, ir tai kolegos padės šį kartą nusirinkti, kas yra didelis palengvinimas išsinešti įrangą. Tai savaitė labai įtempta ir iš tikrųjų nuovargis jaučiasi. Jau sąžiningai pasakius, norisi pabaigti darbus ir pradėti kažkiek tai ilsėtis, nes rytoj laisva, pirmadienį irgi laisva, tai bandysiu per šitas dienas atsigauti. Tai tiek, o kas žiūrėjot Gintrą per Sport 1, tai tikiuosi rungtynės patiko ir tuo pačiu patiko ir mano darbas. Taip pat dar norėčiau paminėti, kad klausė mane, žinai, kodėl per Delfį eina be komentavimo. Tai kadangi pagrindinis transliuotojas yra Sport 1, jie užsikomentuoja pas save studijoje, mes komentavimo nedarome vietoje ir nedarome per nuotolį komentavimo. Tai Delfyje jūs galėjote stebėti be jokio komentavimo. Tai gal pakankamai liūdna, bet per Sport 1 buvo pilnas komentavimas ir viskas, kas priklauso, kad jums būtų faina ir patogu stebėti rungtynes.